Sveiki, gerbiami Tauro Ragalų Do žiūrovai. Šiandien laidą norėtumėm skirti Švento Huberto dienai paminėti, bei 20 metų sukakčiai, kai įkurta Medžiotojų sąjunga Gamta. Norim pasakyti, kad šį renginį puikiai suorganizavo šios sąjungos pirmininkas Raimondas Ribačiauskas. Tikrai puikiai pasistengta, nes tai graži šventė visuomeniai bei medžiotojam kažkaip tai suartėti. Taigi kviečiame žiūrėti jūs į valdovo rūmus bei į katedrą. Su Švento Huberto diena ir Lietuvos Medžiotojų sąjungos Gamta 20-mečio! Tiek besišypsančių žmonių, ne tik medžiotojų, jų šeimų narių, bet ir žinoma garbingų svečių Vytauto Didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos miškų ir ekologijos fakulteto dekanas Edmundas Bartkevičius ir profesorius Gediminas Brazaitis. Sūduvos Medžiotojų sąjungos pirmininkas Ramūnas Mažėtis su bendražygiais. Moterų medžiotojų klubo prezidentė Ramūnė Juknytė. Jūs visi esate akylai stebimi Tauro Rago geriausios laidos medžiotojams. Ir žinoma, jūs patys puikiausiai Lietuvos medžiotojai ir jų šeimų nariai. Sveikiname jūs visus čia valdovų rūmuose ir mano sveikinimas čia ne viską lemia. Dėl to į sceną noriu pakviesti Lietuvos Medžiotojų sąjungos Gamta prezidentą Raimondą Ribačiauską. Dragi brangieji, gerbiami svečiai, puikus jaunimas, rankos bendražygiai ir bendraminčiai, sakalė liek, ant kiek daug pasakyta šiais paprastais žodžiais. Tai yra laisvės, tiesos, stiprybės žodžiai. Šiaip ir paširdis stovint prieš jūsų. Prieš 20 metų tvirtai patikėję demokratijos, laisvės ir medžiotojiškos bendruomenės gerovės perspektyva, trys medžiotojus vienijantis klubai įkūrė Lietuvos Medžiotojų sąjungą Gamta. Tai medžiotojų klubas Rotary, jiems žinuosius medžioklės plotus iškeliavęs tuometinis prezidentas Alfonsas Matuzevičius. Medžiotojų klubo Tauras, tuometinis prezidentas Gedvydas Petelis. Medžiotojų klubas Varčia, tuometinis prezidentas Raimondas Ribačiauskas. Idėjiniai vadai Albertas Stanislovaitis, Šarūnas Davainis. Jiems žinosis medžioklės plotus išėjęs Kęstutis Petelis. Pirmoji Lietuvos Medžiotojų sąjungos Gamta prezidentų išrinktas Šarūnas Davainis. Atsakinguoju direktoriumi paskirtas Albertas Stanislovaitis. Iš karto medžiotojų klubo pirčių bei pagrindų kūrėsi mūsų Varėno skyrius prezidentas Arvydas Strastas. Medžiotojų klubo Ąžuolas pagrindų Prienų skyrius prezidentas Romas Sinkevičius. Kartu koja kojon kūrėsi Sūduvos Medžiotojų sąjunga tuometinis prezidentas Antanas Valinčius. Tenka pripažinti, kad demokratijos vartus medžiotojų bendruomenėje atvėrė miškininkai ir aplinkosaugininkai. Reikėjo paminėti Algirdą Bruką, Gintarą Gilbą, Igną Stankovičių. Iš mažos saulenės medžiotojų tapome galinga ir kiekvieną dieną vis didėjančią visuomeninę organizaciją. Medžiotojų sąjunga Gamta – tai 7200 narių, tai 14 skyrių, tai 64 įvairiaus rango medžioklės trofėjų ekspertai, tai 6 kinologijos ekspertai. Mūsų aktyvas padėjo pamatus Vytauto Didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos medžioklėtyros laboratorijai. Buvome vieni žurnalų medžioklė ir medžiotojas steigėjų, dalyvaujame LKD veikloje, 7 metus leidome ir nemokamai medžiotojams dalinome informacinių biuletinių Dzūkijos medžiotojas.
Mes įsteigėme gamtos pažinimo centrus Alytuje ir Vilniuje. Nemokamai skaitome paskaitas jaunimui ir vietos bendruomenėms gamtos pažinimo temomis. Organizuojame parodas, trofėjų apžiūras, mokomasias medžioklės, rašome straipsnius, mus matote televizijoje. Ir mes neturime ne vieno etatinio darbuotojo. Mes per 20 metų iš valdžios institucijų negavome ne vieno centro. Mums niekas dovanai nedavė ne vieno kvadratinio milimetro nekilnojimo turto. Mes neprasidavėm jokioms politinėms srovėms. Mūsų vienyje ir į priekį stumia idėja, tikėjimas ir vienybė. Tokių žmonių nugalėti neįmanoma. 20 metų – tai labai įtemptas laikotarpis. Aišku, mus nenorėjo pripažinti, mus niekino, ignoravo, neradome praktiškai jokių sąlyčio taškų su kitomis visuomeninėmis organizacijomis. Noriu pasidžiaugti, kad paskutiniu metu išrinkus LMŽD vadų Joną Talmantą pradėjome bendradarbiauti ir suradome bendrus sąlyčio taškus ir, manau, turime visas galimybės suvienyti medžiotišką bendruomenę. Noriu padėkoti Sūduvos medžiotojų sąjungai, asmeniškai Antanui Valinčiui. Su šia organizacija, džiaugsmais ir rūpesčiais visus 20 metų to mes dalinomės kartu ir tuo pačiu, aišku, juos noriu pasveikinti taip pat su 20-mečiu. Dažnai dar šiandieną girdžiu, kaip būtų gerai, jei būtų viena medžiotojus vieninti organizacija. Man išgirdu šią mintį, kūnas eina pagaugais. Buvimas kelių medžiotojus vieninčių visuomeninių organizacijų užtikrina šalyje medžiotojai konstitucinės teises į laisvą pasirinkimą, užtikrina demokratijos pagrindus ir užkirta kelią autoritariniam valdymui. Brangiai, noriu jūs visus pasveikinti ir su šventa Ruberto diena. Su Lietuvos medžiotojų sąjungos gamtai kūrimo 20-mečiu. Šiandien mes čia, Lietuvos širdy, valdovų rūmuose, mūsų laukia katedra. Lai dieviška šviesa lydi jūs ir jūsų šeimų narius pažįstamus. Ačiū jums. Sparčiai augant palmių aliejaus vartojimui, pasaulyje gresia klimato katastrofa, tūkstančiams gyvūnų rūšių išnykimas. Net pusė į Europą įvežamo palmių aliejaus įmaišoma į degalus. Pildamas degalus, rinkis atsakingai. Lietuvoje iš rapsų ir javų pagaminti degalai išsiskiria kokybę, išmeta mažiau anglies dvideginio, padeda spręsti grūdų pertekliaus problemą ir kuria vertę Lietuvos žemės ūkiui. Ponas Ramūnas Mažėtis, Sūduvos medžiotojų sąjungos pirmininkas. Prieš 20 metų kai kurie medžiotojai pasuko kitokiu keliu įkūrė savo medžiotojų sąjungas. Tai buvo medžiotojų sąjunga Sūduva ir medžiotojų sąjunga Gamta. Šių sąjungų kūrimo pradžioje daug prisidėjo tie patys žmonės, kurie kūrė tiek vieną, tiek kitą sąjungą. Dėl to ir visą šį kelią 20 metų mūsų keliai ėjo šalia greta. Ir bendradarbiavimas vyko visai glaudus. Norėčiau aš toliau jums palinkėti tęst medžioklės tradicijas, puoselėti kultūrą ir kasto 20 metų jūs. Mėlėjai medžiotojai, medžiotojos ir čia visi susirinkusieji. Tai pirmiausiai sveikinu su švento Huberto diena. Labai prasminga tą dieną su išvesti ir gamtos jubiliejų. Čia visi palinkėjau, o aš norėčiau gal Raimundui padėkoti, reiškia. Toks sveikas pavydas suėmė, kad vis tik kiek padaryta visuomeninė organizacija, neturint etatinių darbuotojų, vis tik kiek padaryta tas tęsiant, puoselėjant gražiausias medžioklės tradicijas. Tai man suėmė sveikas pavydas. Ar yra dar norinčių tarti sveikinimo žodį? Jeigu ne, tuomet sveikinimų turime mes. Ir tie sveikinimai ne šiaip. Lietuvos medžiotojų sąjungos gamta įsteigtų šventojo Huberto kryžiumi už nuopelnus, to jau pat bus apdovanoti sąjungos steigėjai ir tam reikalui aš noriu į sceną pakviesti gerbiamą Raimondą Ribačiauską. Už nuopelnus Lietuvai, medžiokliai, medžiotojų sąjungai gamtai, apdovanojamas pirmasis Lietuvos medžiotojų sąjungos gamta prezidentas Šarūnas Davainis. Norime už nuopelnus Lietuvai, medžiokliai ir medžiotojų sąjungai gamta apdovanoti tuometinį medžiotojų klubo Tauras prezidentą G.
Gedvydą Petelį. Kviečiame apdovanojimą atimti Sūduvos medžiotojų sąjungos prezidentą Antaną Valinčių. Čia sako, buvusį prezidentą patiksino. Ir štai, iš tiesų, šiandien girdėjome nemažai istorijos. Šiandien dar matysite dalį istorijos ir prie jos galėsite prisiliesti lankydami valdovų rūmus. Bet dabar į sceną norėčiau pakviesti mokslų daktarą paskaityti paskaitą apie ne šiaip medžioklę, apie karališką medžioklę. Ponios ir ponai, jūsų aplodismentai tegul aidi mokslų daktarui Eugenijui Skerstonui. Sveiki visi, nuoširdžiausiai sveikinimai su švente. Esu labai laimingas, nes teko gyvenime kelis kartus, nesitikėjau, kad kelis, po pirmojo pabuvoti Prancūzijoje karališkoj medžioklėj. Tikrai reta sėkmė, ne visi prancūzai ir ne visi prancūzai medžiotojai turi tokią progą pabūti nepaprastai išskirtiniai, aš sakyčiau, gal kubų išskirtiniai aplinkoj, bet Prancūzijos miškuose vyksta didžioji paslaptis medžioklės. Ir ko gero savo turiniu, savo esme, savo forma, pavidalu, ji galėtų būti pavadinta šiandien tai, ką, nežinau, ar žiūrite CNN žirgų varžybas, konkursus, bet jie vadina tai obalsių Elegant Life. Įspainiojamas kartais su šventuoju Eustachijum. Ką jūs irgi žinote, jeigu folderį rasite Eustachijų, pažiūrėkim, kaip atrodo. Kaip atskirti, aišku, tik iš vaizduojamosios dailės kūrinių šiandien mes tebe galime pasakyti, kad matome arba Hubertą, arba Eustachijų, jeigu ypač yra įrašai parašyta, tarkim, mes pamatysim vitražą, ten vitraže parašyta, kad tai Eustachijus, mes žinom, kad tai yra Eustachijus, bet galime ir kitaip atpažinti tuos du labai panašia legenda susietus asmenis. Abu tikrai gyvavę, buvę, tai truputėlį palaukim čia, jūs matote prieš akis Dürerio pavaizduotą šventą Eustachijų. Tai Eustachijus vaizduojamas kaip karys. Jis visuomet yra su šarvais, arba mes matom kokius nors karinius atributus, nežiūrinti tai, kad čia visuomet matomas ir kitas atributas, jūs matote elnio, taurioje elnio ragus, tarp ragų krucifiksą, kitaip tariant nukryžiuotai. Mes kalbame, aišku, jūs tą puikiai irgi žinote mintinai, tikriausiai iš aukso legendos, labai įdomaus kūrinio apie šventųjų gyvenimą. Kaip gyveno Hubertas, kas jis toks buvo ir kodėl mes kalbam apie krucifiksą, kodėl mes kalbam apie nukryžiuotąjį Jėzų, matoma tarp jo ragų. Visų pirma, patys ragai, tai yra ryšys tarp dangaus ir žemės, nepamirškim, kad žmonės tais laikais mąstė ne taip kaip mes. Tikriausiai legenda turėjo kažkokį pagrindą, o galbūt buvo Eustachijaus perduota Hubertui, nes apie Hubertą mes kalbam jau 14-15 amžiui, taip, bet Eustachijus gyveno gerokai anksčiau, jisai buvo žinomas kitų vardų beje, bet čia labai reikėtų plėtotis, ilgai pasakoti. Tai štai yra labai didelis skirtumas tarp šių dviejų personažų, bet yra ir labai daug bendryščių. Sunku būtų įsivaizduoti, kad dar anksčiau iki švento Huberto Eustachijus matė tą pačią viziją, bet tikriausiai reikėtų patikėti tuo, ką mums pasufleruoja istoriniai faktai, ką mes matom iš, dar kartą aš pasikartosiu, iš vaizduojamosios dailės kūrinių ir aprašomųjų tekstų žinoma, tai kaip ir bendru atveju iš rankraščių arba manuskriptų, kuriuose yra aprašytas tas gražiausias karališkųjų asmenų, karališkųjų galvų užsiėmimas. Čia jūs matote italų dailininko Pizanello pavaizduota šventą Eustachijų, kuris štai joja ant nepaprastai gražiai pabalnoto žirgo ir aš, kadangi dėstau labai daug kostiumo istorijos dalykų, tai mes kartais grįžtam ir į medžioklę pasigrožėti kostiumais, kurie buvo vilkėti aukščiausiojo rango asmenų, valdovų. Tai štai tokia yra karališka medžioklė. Thank you.
Sveiki, Raimondai, sveikinam su šventė ir su jubiliejus ir antrą Huberto dieną. Nu ir kaip tau atrodo, kaip pavyko tas renginys? Mums, aišku, mes savo nuomonę pasakysime per laidą, bet dabar pačiam kaip sunkiai vyko tai padaryti? Aišku, suorganizuoti yra pakankamai sudėtinga, dėl to, kad yra labai daug skirtingų klausimų, tai yra ir valdovų rūmai, ir katedra, ir gidai, ir įvairūs kiti smulkus dalykėliai. Šiaip tai yra tie organizaciniai dalykai yra pakankamai sunkus, tačiau aš nuoširdžiai džiaugiuosi tuo, kad atsiliepė klubai, skyriai ir būreliai labai stipriai ir mes netgi ribojam jų dalyvavimą to šventėje. Jūs puikiai žinot, kad šitą salę talpina 350 vietų, jie netilpo, dar reikėjo žmonės sodinti į vieną žodžių į balkoną, taigi pas mus atvyko tikrai labai labai daug žmonių ir aš pas be galo laimingas ir dėkingas visiems žmonėm, kurie išties ne tik tai atvyko švęsti švento Huberto dienos, kuri be galo, aš manyčiau, kaip pusiau tokia šventa, kiekvienam medžiotojui, bet ir tuo pačiu švęsti mūsų draugijos įkūrimo 20-mečio, kuri iš ties tai yra parodė, kad mes iš tikrųjų kaip organizacija, visuomeninė organizacija yra be galo tvirta, galinga ir įgaunanti tam tikrą pagreitį perspektyvoje. Tai vienu žodžiu, o atsitiktinai pasirinkai Huberto dieną, kad ar čia norėsi sujungti du... Medžiotojų sąjunga gamta turi tokią savybę, kiekvienais metais švęsti švento Huberto dieną, nepriklausomai nuo savaitės dienos ir nepriklausomai kur tai būtų. Mes švenčiam vis kitoje vietoje. Bet kadangi mes pagalvojom, kad dvi šventės iš tikrųjų mažai visuomeninė organizacija yra pakankamai sudėtinga tiek finansiškai, tiek taip toliau, jo lab, kad Vilnius, Gedimino pilies, Gedimino kalnas, tai yra medžioklė, tai yra Vytautas, tai yra Kestutis, tai yra viskas susieta su medžioklė, dėl to kaip tik mes ir pabandėm visą tai susieti į visumą ir kaip matėte, kol kas pirmoji dalis jinai pavyko. Gerai, dėkui, Ramiai, žiūrėsime, kaip čia sekančius dalykai. Antroji daly, gerai, ačiū labai. Taigi šiandien tiek, tikiuosi, kad patiko ši šventė ir norėtumėm palinkėti, kad visiems medžiotojams, nei bei ne medžiotojams,
Huberto diena taptų kaip ir suartėjimo vienų minčių su kitom mintim. Kaip kunigas gražiai pasakė, kad reikėtų vieną kartą sustaikyti ir žinoti, kad ir medžiotojai gamtoje reikalingi, ir visuomenė, kuri turėtų priimti šį pomėgį kaip ir natūralų. Nes tai yra viena iš seniausių amatų, galima taip pasakyti. Taigi šiandien tiek, sustiksime lygiai po savaitės, nei plaukų jums, nei taukų.